Kokiu principu Užsienio reikalų ministerija dirba su kitomis Lietuvos institucijomis, siekdamos pritraukti investicijas, plėtodama ekonominius ryšius su kitomis šalimis? Principas yra labai paprastas – žinios ir kompetencija. Lietuvoje yra institucijos, tos, kurios atlieka tam tikrą analitiką, atlieka konkrečias įžvalgas, pasiūlo kompaniją, su kuriuom reikėtų pabandyti užmėgsti ryšį. Pagal tas žinias, pagal tas kompetencijas, iš tikrųjų mes tuomet padedam mūsų ambasadom suvokti, koks yra uždavinys, koks yra tikslas. Ir prašome mūsų ir ambasadorių, ir diplomatų, kurie karuoja ekonominius klausimus, ir komercijos atašai, jeigu yra vienoje ar kitoje mūsų ambasadoje, labai tiksliai eiti prie tam tikros kompanijos, pasiūlyti labai konkretų vertės pasiūlymą, taip vadinamą, tai reiškia, kodėl Lietuva gali būti įdomi šitai kompanijai, palyginus su kitomis regiono šalimis, palyginus su kitom rytų Europos šalimis, dažniausiai tai yra. Todėl tas vertės pasiūlymas, jis turi būti labai gerai išdirbtas. Išdirba analitikai, išdirba ekspertai, todėl mes ir dirbam su Investuok Lietuva. Ir praeitais metais ir šiais metais mes kartu su Investuok Lietuva tokį modelį išdirbom, jį bandom plėtoti. Jeigu praeitais metais tokie uždaviniai konkretūs ir gerai paruošti buvo suformuluoti keletų ambasadų, dabar mes tengiamės tą užduotį plėsti, nes iš tikrųjų, aišku, ir ne visose valstybėse mes tą darysime, nes mes matome ir vėlgi analitikai mato, iš kurių valstybių dažniausiai yra gamyba perkeliama į Rytų Europą arba Lietuvą. Todėl tose valstybėse didžiausiai uždaviniai arba didžiausios galimybės susirasti potencialų investuotoją ir yra. Paprastai tos valstybės tai labai aiškiai yra įvardintos, tai ir dabar galim pasižiūrėti, kurio šalis arba kurie verslai daugiausiai investuoja į Baltijos šalis ir į Lietuvą, tai yra Skandinavijos šalis, tai yra Vokietija. Tai yra Didžiosios Britanijos investuotojai ir Amerikos investuotojai, todėl paprastai tokie uždaviniai ir keliami mūsų ambasadom būtent šitose valstybėse. Na, nemažą triukšmą sukėlė dviejų kompanijų išeimas iš Lietuvos, tai Coca-Cola's ir Estrelos. Jūs turbūt negalite pasakyti priežasčių, kodėl jos pasitraukė, bet kas vieto jų gali ateiti, kaip jūs manote, maisto produktų gamybos srityje? Ir kuo Lietuva gali patraukti tokias kompanijas? Taip, komentuoti globalių kompanijų strategijas yra šiek tiek sudėtinga, nes turbūt tai lėmė jų globalų sprendimai, jų resursų perskirstimas, ką mes ir girdime iš kompanijos atstovų pasisakymų ir sprendimų, optimizuojant veiklas, sutvarkant tiekimo grandinės, logistiką ir panašius dalykus. Tai turbūt nebuvo vienos dienos sprendimas. Tačiau, ką Lietuva gali pasiūlyti, jau akivaizdu, jau ir dabar mes šnekame su vėlgi su Investuok Lietuvos analitikais ir jie žiūri, koks yra tas darbo talentų potencialas tam tikrose regionuose. Ir iš tikrųjų mes bandome sumastyti, vėl kaip ir sakiau, tą vertės pasiūlymą, kuriame matytųsi, kodėl, pavyzdžiui, maisto pramonės įmonėms gali būti įdomus ar patrauklus Alytus. Tai turbūt tą linkmę mes ir dirbsime, o kurios tos gali būti kompanijos, gali būti įvairios. Gali būti nuo globalių iki mažų, paprastai iš Skandinavijos ar iš Vokietijos, savo optimizuojant vėlgi gamybą ar kaštus perkelia ir vidutinės įmonės gamybą ir paskui iš principo jų veikla orientuota yra ne į mūsų vidaus rinką, bet į eksportą. Tai yra klasika, į tokių investicijų mes ir siekiame, kad investuotojas ateitų, investuotų ir realiai jų gamyba ar jų veikla būtų orientuota į eksportą. Bet ta veikla, kuri čia yra, jinai sukuria darbo vietas, mokesčius ir panašius dalykus. Na, o kita vertus mes galime pasidžiaugti, kad Lietuva atranda naujas rinkas ir Kinijoje, ir Jungtinėse valstijose. Kuo patraukia užsienio, sakysim, vartotojus mūsų produktai, mūsų rinka, sakai, amerikiečius, kinus? Geras, iš tikrųjų, klausimas, reikėtų paklausti tų vartotojų, bet iš tikrųjų jūs esat visiškai teisus, nes Rusijai įvedus tam tikras sankcijas tam tikroms prekių grupėms, kurias įvedė ne tik Lietuvos gamintojams, bet ir ES gamintojams, visiems Jungtinių Amerikos valstybių gamintojams, Australijos, Zelandijos. Todėl mūsų gamintojai natūraliai pradėjo ieškoti alternatyvių rinkų, realizuoti savo produktus. Tai mūsų, tas yra svarbu pažymėti, kad mūsų iš tikrųjų maisto pramonės gamyba arba žemės ūkio produkcija šiuo metu į Rusijos rinką nevažiuoja. Kartu mažėja apskritai eksportas į Rusiją, bet ne dėl sankcijų, daug mažėja žinoma dėl ekonominės padėties Rusijoje, dėl jų perkamosios galios mažėjimo.
Ir paprastas pavyzdys, šiuo metu mes į Rusiją lietuviškos kilmės prekių eksportuojame jau dabar 3 kartus mažiau negu Jungtinės Amerikos valstijas. Atsakymas vėlgi glūdė ekonomikoje ir mūsų verslo įdirbyje, tai reiškia pirmiausia, jie sugebėjo investuoti į gamybą, į inovacijas, technologijas, į produktų tinkamą pakavimą, tiekimą, apimtis. Ir iš tikrųjų sugebėjo rasti partnerių. Prie to radimo prisideda daug ir Lietuvos institucijų, tos pačios mūsų Lietuvos Respublikos ambasados, ir ambasadoriai, ir diplomatai, ekonomistai, ir komercijos atašai. Kartu prisideda ir tokios agentūros kaip Versli Lietuva, kuri padeda įmonėms suprasti, ar jos jau yra pasirengusios eiti į užsienio rinką, ar jos jau yra pajėgios užtikrinti, realizuoti galbūt eksporto partnerių viltis ir įgyvendinti tai. Tai įdomu yra tai, kad iš tikrųjų mūsų eksportas tiek praeitais metais, tiek šiais metais Jungtinės Amerikos valstijas stipriai auga ir auga ne tik maisto pramonės, dėl ko jūs vat, ir klausiate, kad tai rinka atsivėrė, jinai atsivėrė, reikia suprasti, gaunant tam tikrus leidimus eksportuoti mėsos gaminius arba taip vadinamą raudoną mėsą, bet didžiausias augimas jau keletą metų stebimas pieno produktų segmente, kadangi vėlgi doleris gerokai pabrango euro atžvilgiu, tai reiškia ir mūsų eksportuotojams yra žymiai didesnis pelningumas eksportuoti dolerių rinką. Kita vertus, žinoma, kai rinka rytuose susitraukia, reikia ieškoti alternatyvų, tai mūsų gamintojai vėl atsigrėžė į Jungtinės Amerikos valstijas. Ir aš pabrėžiu atsigrėžę, nes jie jau ten turėjo ne vieną įmonę įdirbi prieš 10-12 metų, ypač pieno eksportuotojai. Dabar tikėkimės panašių kelių eis ir mėsos eksportuotojai gamintojai. Tai reiškia, jeigu iš tikrųjų Jungtinių Amerikos valstijų administracijos po ilgų metų darbo mūsų valstybės institucijų ir veterinarijos tarnybos ir diplomatinės tarnybos ir mūsų politikų ir premjero ir kitų vadovų, tai tie leidimai yra gauti, dabar klausimas yra verslo pusė. Kaip verslas sugebės realizuoti, kaip suras savo realizavimo tinklus ir galimus partnerius. Kalbant apie Kiniją, kol kas į Kiniją iš tikrųjų galima vėlgi yra gauti leidimai eksportuoti pieno gaminius, ne visus, bet didžiąją dalį jų. Vėlgi dabar viskas yra verslo rankose, iš tikrųjų galimybės yra, kaip jie susiras partnerius, užsakovus, tai bus jų sėkmės rodiklis. Kita vertus, valstybė ir toliau padėjo ir padės, tam turime didelės pajėgas ir mūsų ambasadoje Kinijoje, kur yra iš tikrųjų specialistų komanda, yra žemės ūkio atašė, yra komercijos ir ekonomikai kūruojantys žmonės. Dabar yra toksai iš tikrųjų santykių intensyvinimo arba galimybių rodimo periodas. Ir mes tikrai žinome ir matome, kad kinų verslininkai domisi kontaktai su mūsų gamintojais eksportuotojais. Ar tai reiškia, kad abipusės sankcijos tarp Rusijos ir Vakarų paveikė mūsų rinkų paiešką taip, kad mes išplėtėme tą paiešką į tolimiausią šalis? Reikia pripažinti, kad taip. Žinoma, kai viena rinka tampa nepatraukli arba uždara, nepatraukli aš turiu menį ir dėl kritusio perkamosios galios, ir ne tik Rusijos rinka, bet ir kitos NVE šalis, kurios yra tai vadinamoje rublio zonoje, ir Kazakstanas, ir Azerbaidžanas, perkamoji galia kritusi yra, tai žinoma, gamintojai ieško, kur realizuoti savo gaminius. Todėl mūsų eksportas į Europos Sąjungos šalis sparčiai išaugo. Į Jungtinės Amerikos valstijas, kaip minėjau, yra apskritai antra mūsų eksporto rinka lietuviškos kilmės gaminiams. Ir augimas praeitais metais buvo eksporto apie 10-11%, truputį daugiau negu 10%. Tai rodo iš tikrųjų, kad sankcijos vienai par kitaip veikia ekonominius santykius, vienai par kitaip veikia verslo sprendimus ir iš tikrųjų verslas daro tuos sprendimus, kurie jiems neša pelną. Tai visiškai natūralu. Mes kaip valstybė turim prisidėti, jeigu atsiranda vėlgi trikdžiai, kurias mes galime padėti bendrom pajėgom pašalinti. Yra tokių trikdžių kaip Rusijos atsakomosios sankcijos, kurių turbūt negali pašalinti net ir Europos Sąjunga, net ir per derybas ir ginčius per pasaulio prekybos organizaciją. Tai to, ko negali padaryti, to nedarai, bet ką gali padaryti, žinoma, darai. Ir iš tikrųjų, aš manau, kad per pastaruosius metus krypties keitimas eksporto rinkų prasme tikrai įvyko. Ir kita vertus, mes matom, kad tam tikrai segmentai mūsų ekonomikos, mūsų pramonės, mūsų gamintojų auga ir jie ieško natūraliai naujų galimybių, ne tik tais Europos Sąjungos, bet ir trečiose šalyse, tai vadinamas Jungtinės Amerikos valstijų, Kinijoje, Afrikos, Azijos šalyse.
net ir į Latino Ameriką. Ar galite išduoti paslaptį, kur dabar, kokiose šalyse ar regionuose vyksta ekonominių rinkų paieška labiausiai, sparčiausiai? Sparčiausiai vis dėlto, iš tikrųjų, praeitais metais Versli Lietuva kartu su Ūkio ministerija darė pakankamai detalų tyrimą apie mūsų eksporto, į eksporto orientuotų sektorių interesus ir potencialą. Vis dėlto didžiausias dėmesys mūsų eksporto iš pajėgumo ir interesų išlieka, tai yra Europos Sąjungos šalis. Įmonės ten nori labiausiai didinti savo eksporto apimtis, tai pirmiausia Skandinavija, Vokietija, Jungtinės Amerikos Didžioji Britanija ir Jungtinės Amerikos valstijos. Aišku, pasitaiko pavienio atveju, kad įmonės domisi ir Latino Amerika, ir Pietryčių Aziją, ir Afrikos šalimis, bet tai yra daugiau, sakyčiau, pavieniai atvejais. Tos įmonės, kurios jau užaugusios Europos Sąjungos vidaus rinkoje, ieško ir išėjimą į trečiąsias šalis. Bet kol kas fokusas, sakyčiau, Europos Sąjungos šalis. Bet kita vertus, labai daug kas priklauso ir nuo sektorių. Nes, pavyzdžiui, maisto pramonė arba neapdirbta mėsa ar pieno pramonė negali gaminio labai toli eksportuoti, nes ir kaštai, ir laikymo sąlygos riboja. Bet inžinerinė pramonė ar paslaugų pramonė, tai iš tikrųjų jų produktai yra globalūs, jie pasiekia net ir Australijos rinkas, net ir Pietų Afrikos rinkas.